sveikinti prisijungę prie šios tiesioginės transliacijos iš Panevėžio Cito arenos, kur mūsų laukia atidaromosios Lietuvos krepšinio lygos 27-ojo sezono rungtynės, tarp prie kurio esame pratę, kalbėdami apie Prienų krepšinio klubą, kad ir kokiu pavadinimu jūs besivadintų, o čia pirmasis taikus šeimininkas. Jis bando jį uždaryti, brauna su Šakėčiu, pernai pas Lukauskį ir kokį metimą pataiko veteranas. 3 taškai po Šakėčiaus karjerą. Iškyla toka ir taiklus metimas. Taksikai pateina. Arčiau krepšio, šį kartą iškištas perdavimas ir graži ataka. Apie galbūt ir paskutinioji. Liet kabelio ataka šiame ketvirtyje. Moldūnas. Jis Normantas. Suranda čia gražiai išvesta metimui. Toma Timša. Timša arčiau krepšio, gudėjus Moldūnas. Geras darbas. Būtų smagu matyti šį jauną krepšininką, atsiskleidžiant į gavus labiau žaidimio laiko. Čia puiki lietavėlė, greita ataka. Ir Šermijus yra priverstas. Valdo Čekičius. Ir čia išprovokuota pražanga, 2+1. Žaidarna Veličkė, reiks atgydamas, ką tu savo leidi. Martynas Zajus, +16. Sausra. Tačiau į 2 vartus. Pasakė adresatą, regimo papinės pamėtymas netaiklus. Čia šansas greitai atakai Žaelko Šakyčius. Verčia dar 2 taškus. Kumas yra ta savybė, kurią labiausiai ir žavisi šis treneris. Arnas Velička, 14 taškų, Nenado Čanako per traukėlį. Ir štai toks vartačių kiek šnekėjau apie sustojusi. Prie patikų tikų pasipirkėti, kad negali 6 iš 20. Tas pradžiai suklaidina Ulecke. Dar labiau iššūkyti Martynas Zajus. Ir čia senieji Panevėžio stogai Cito arenoje ir Tomo Lekūno 2. Čia Lekūnas gražiai metą gabalį Zajui. Zajus gražiai suplaidina Lukauskį. Ir buvo įtapti Zajus 10 prie Žaelko Šakyčius. Pražanga ir taškai. Karolis Kuškės Vacijas. Cito arenoje Margeris Normantas ir čia koks Skyleris Spenceris. Vertimas Sajus, Sajus Dimšai iš to paties taško. 2. 3 taškis krenta į Prienų gynės. Stebėmės kamuolį į krepšį Margeris. 74-61. Toks yra galutinis šio susitikimo rezultatas. O su jumis buvo komentatorius Rokas Krajauskas. Ačiū visiems už dėmesį.